Tas presingas nepasiteisina, greitai žaidžia Šiauliai, tačiau Neptūnas apsigina. Džiai Urbanovičių rungtynių teisėjo, tikėdamasis pražangos, o Gytis Masiulis, na, tokų skaičių. 12 turi Masiulis. Žingsnių nėra. Rokas Gustys maudo varžovą, vėliau atsikovoja kamuolį polime. O Stankevičius leidžiasi link krepšio, Gytis Masiulis apgina. Aišku, ir klaidas apribojo svečių komandą. Urmanavičius iki galo, bet Gytis Masiulis apsigina. Bus fiksuojamas ginčas. O kamuolys damuolį polime. O Gytis Masiulis išrašo dar.